Atsistok priešais vandenyną ir pažvelk, koks jis beribis, koks jis nuostabiai gražus ir bauginantis kartais savo didybę. Atsistok priešais dvasios vandenyną ir apžvelk jo platybę, jo gilybę, jo didybę. Nebijok, o įsikvėpk juo. Kvėpuok jo oru, tuo laisvės oru, vilties ir laimės, būti viskuo, visame, visaip. Susiliek su juo, įsikvėpk juo. Įkvėpk jo jodą, nustelbiantį, dezinfekuojantį visus rūpesčius, rūpestėlius, krebždesius, šnibždesius, nerimus, abejones ir blaškymasi. Atiduok juos tam vandenyno dvelksmui. Atsiduok ir kvėpuok. Ir leisk jam priminti, kas esi, kas iš tiesų esi. Įkvėp visas tas platybės su žuvėdrų klyksmu, su jūržolių kvapu iš pačių vandenyno gelmių. Ta akvamarino švytėjimą, tą turkio šilumą, safyro gelmę. Tapk juo, tuo vandenynu. Susiliek su juo, susiliek su vandenyno esme. Įkvėpi milijonų gyvenimų patirtį, jų istorijas, ištirpusias siūriame vandenyno dvelksme. Įkvėpi tą vienį. Esu vienį su viskuo. Leis savo plaučiams dainuoti iš laimės tame laisvės kvėpavime. Leis savo nosį užuosti viso pasaulio aromatus, patirtis, aistras ir kovas, pakilimus ir atoslūgius, visą ištirpę tame vandenyno dvelksme. Potvynis ir atoslūgis, potvynis ir atoslūgis. Va taip kvėpuoja visata. Taip kvėpuoja viskas visada. O dvasia persmelkia ir tai, pranoksta ir tai, tuos potvynius ir atoslūgius, sklendžia per juos laisvai švytinti. Tavo dvasia. Leis savo širdžiai dainuoti iš laisvės ir meilės. Leis savo švęsti tą prisiminimą, kad esi dvasia, kad esi laisva, keliaujanti dvasia. Va čia nusileidai trumpam. Vandenynas priminė, kad trumpam ir kad keliausi vėl. Ir visada buvai, esi ir būsi dvasia. Amžina dvasia. Mylinti, laisva, nemari. Geros jaunaties žuvyse. Geros jaunaties.